štai ir dar siūloma viena prekė, ko gero, turbūt pati geriausia, nes čia pačiam tokiam taške atsistoja mūsų pardavėjas, tai prašom, ką jūs čia agituojate nupirkti? Labai gerą dalyką, čia yra stebuklingasis natrio gliutamatas, kodinis pavadinimas E621. Jeigu norite, kad jums sutriktų širdies ritmas, pradėtų galvas skaudėti, atsirastų silpnumas raumenyse, tai yra nepamainomas dalykas. Jisai labai gerai pagerina sušutusi, suvytusi maistą, pasenusi. Tiesiog tai yra maisto pramonės toksai kelmas. Kada jis senoviai zuikius gaudydavo tabokos, paberdavo ant kelmo, atlėkė zuikis pavosto, jisai čiaudį trenkia galvą į kelmą ir krenta negyvas. Tai dabar natrio gliutamatas yra tas kelmas, ant kurio atlėkė zuikiai klasėmis, šeimomis, jie tranko galvas, o prekybininkai lupa iš jų daug, daug kailiuko. Tai prašom įsigyti natrio gliutamatą ir būti nelaimingi, galit nuo jo susirgti, labai sėkmingai gydytis ir va taip toliau gyvuoti. Aš manau, įdėmiai klausė jūsų. Jūs perkate? Du vienetus. Perkate iš karto du, o jūs kiek perkate? Aš tai jau nepirksiu. A kodėl taip? A jūs kaip? Aš pirmą kartą į gyvą pamačiau, kaip vis atrodo. Ar tynės atmetė dar? O šiaip tai jau ant produktų visų, kur jo yra, sužymėjau su flamiku dideliai skaičiai 621. Amen viskam, čia dėvasi. O kiek jo reikėtų? O kokie požymiai jums labiausiai patiko čia? Kas čia jums labiausiai tinka? Labiausiai patiko tai, kad iš nieko padaro labai efektingą galutinį rezultatą. Ačiū. Aš tą prasme, kokia dozė yra, kad